Česvalmo Litera sprendimų projektų vadovas Rimantas Burnickis ir šiuo atveju mes parodoje galbūt pateikėme sprendimą mokyklom ir mokytojams įrankį, ką jiems daryti pamokos metu. Naujoviškai, kitaip. Nes didžiausia galbūt problema yra tai gyvenime, kad mes nesuprantam, kad jau vaikai, kurie ateina pas mus, iš principo yra Z generacijos ir kitokių jau mes neturėsim. Jie yra tokie. Ir vadinasi, jos mokytojai turime visiškai kitaip, negu mes įsivaizdavom. Tai, ką pasiūlo, sakysime, Alma Litera sprendimas ir Alma Litera įmonių grupė, tai yra pamokų planai, paruoštos interaktyvios, aktyvios pamokos, kurios leidžia mokytojai mokyti vaikus, kurie yra jau kitokie, taip, kad suprastų tie vaikai, ko jūs moko. Šiandien kaip tik tai mes turėjom unikalią progą, sakysime, pakalbėti su Anglijos profesorium Džonu Koliku, kur diskusija buvo apie tai, kaip mes turėtume mokyti tos vaikus, kurie ateina pas mus į klasę ir kažkodėl tai nenori mokytis, kaip juos motyvuoti. Tai tas motyvavimo klausimas yra tai, kad mes nesuprantam, kad jie jau yra kitokie ir jie nori mokytis kitaip. Jeigu mes šitą dalyką nesuprasim, nepateiksime tų pamokų įdomiai motyvuojančiai jų, mes negalėsime prisišaukti mūsų. Tai sakant, suprasti juos ir išmokyti juos, kad jie norėtų mokytis, motyvuoti juos mokytis. Ir kaip parodą vertinat? Aš parodą vertinu labai teigiamai, kadangi Lietuvoje tų dalykų labai trūko. Visų naujų šio laikinių mokymo metodų. Dalis dalykų, kurie čia yra parodyti, dar tik ateis į mokyklas ir galbūt net ne šiais metais. Bet esmė yra tame, kad turėtumėm augti prie to, suprasti, kad mes tuos dalykus turėsim turėti. Mes esame Europos Sąjungos šalis ir mes norime, kad mūsų vaikų ateitis būtų graži. Jeigu mes įsivaizduojam, kad jie gali dirbti tik tai nekvalifikuotus darbus, tai aš nenoriu tokios Lietuvos. Aš norėčiau tokios Lietuvos, kad kiekvienas baigęs mokyklą vaikas surastų profesiją, kuris būtų, galėtų dirbti oriai ir, taip sakant, uždirbti tinkamą atlyginimą. Bet jis būtų, sakysime, biofizikas, biochemikas, šiuolaikinių naujų technologijų kūrėjas. Nes jeigu mes šnekam apie inovatyvę Lietuvą, mes ją turėtumėm sukurti patys, o tam reikalingi specialistai. Tai va tos specialistus mes turėtumėm ruošti. O tam, kad juos galėtumėm ruoštis, mes turime tos vaikus motyvuoti, kad jie norėtų rinktis tos specialybės. O tam mūsų laukia, kad mes juos turime mokyti visiškai kitaip, negu mokėme dabar. Įprastinė mokykla nebetinka. Ačiū. Ačiū Jums.